reitingas ir visi malonumai tik prasideda. Įsitaisykite patogiai ir žiūrėkite mus. Kodėl tu žiovauji? Čia talentų ringas ir konkursą pradedame. Pirmoji scena lipa Balio Dvariono mokyklos mokinė Saulė Asevičiūtė. Kurios svajonę norite, tikėkite, norite, ne? Turėti katiną, kuris mokėtų kalbėti. Saulutės vadovė Sonata Kučmienė. Ir ji pasirodys su daina Du meškiukai. O tie meškiukai, du justukai. Pasitikite. Du meškiukai sėdi, meškiukai guli, du meškiukai tyli ir pro langą žiūri. Kai meškiukai šoka, sudreba žemelė, netriukšmaukit broliai, jį apvirsti gali. Tra-la, tra-la-la, tra-la. Aplink pieveliai kiškiai strikinėja, briedis plačia ragis, linksmas vaikštinėja. O meškiukai nori čia pašokinėti, bet žemelė prašo jos pasigailėti. Tra-la, tra-la-la, tra-la, tra-la-la, tra-la. Tra-la-la, tra-la-la-la-la, tra-la, tra-la-la, tra-la, tra-la-la, tra-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la. Kai dabar gyventi, ką dabar daryti, gal meškiukams reikia dangumi skraidyti. Skraido boružėlės ir margi drugeliai, o aplink padangiai sukasi paukšteliai. Tra-la, tra-la-la, tra-la, tra-la-la, tra-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la. Ir pirmosios gėlės saulutėj, taip. Bučiniai. Na, tai papasako, kur tuos meškiukus radai? Mama pasakė, kad turėjom mažesnius meškiukus, o mama pasakė, kad jau tokie bus tokie du meškiukai. Justas ir Justas, taip ir supratau. Puikiai supratai, manau. Pasiklausykime, kągi Tomas pasakys su komanda, taip? Gerai. Žiūrime ir stebime. Man labai mielas pasirodymas pasirodė. Ir toks, aišku, pliusas, kai yra du meškiukai, yra toks, kad jis blogas būti negali, dėl to, kad jis netgi gali būti nerangus, taip? Tie meškiukai nebūtinai turi gerai šokti. Šiuo atveju galbūt net tie šokėjai du jūs tai ir per geri.
Aš noriu pagirti iš tikrųjų Saulę už drąsą ir Justus už tai, kad nepasididžiavo ir iš tikrųjų papuošė šitą pasirodymą. Man labai patiko, gėles gavai, todėl manau, kad ir publikai patiko. O Justą ir Justą mes ne pirmą kartą matom scenoje ir galbūt šiaip gal ir skaudžiai nuskambės, bet jeigu jūs va taip va meškiukiškai būtumėt pasirodę praeitais metais, tai man atrodo, jūs būtumėt nukeliavę žymiai toliau. Tai pagalvokit apie sugrįžimą ir va tokio stiliaus sugrįžimą. Ačiū, labai gero ryto, gera pradžia. Jeigu Saulutė, sveikinu tave labai. Tu buvai tikra šaunuolė ir manau nusipelnėjai dar daugiau publikos aplodismentų. Ačiū. Labai ačiū. O tavo R raidelė tai buvo tiesiog nepakartojama. Pasakyk visiems dar kartelį, tra, kaip tu ten dainavai. Tra-la-tra-la-la. Va, paplokime. Iš tikrųjų buvo labai meilus, šiltas ir jaukus numeris. Ir manau, kad tikrai šio ryto pradžia buvo nuostabi. Ačiū. Tu įkvėpėjai visiems būsimiems dabar čia šioje scenoje artistėm didelės drąsos. Aišku, meškiukai tai buvo tiesiog ne meškiukai, o dideli meškinai. Ir aišku, norėtųsi, kad jie būtų gal net labiau pavalgę, tokie grakštus, tokie energingi. Na, aišku, truputėlį gal jauduliukas, kaip sakant, nuo natytės tave nuvedė truputį pro šalį momentais, bet mes to negirdėjom, nes tu labai gražiai šypsojus ir buvai tikra šaunuolė. Ačiū tau, Saulutė. Ir man labai ačiū. Aš save labai myliu. Man atrodo, pasiruošusi bet kokiems zvingiams. Andriau, kalbėk, nes tu... Žinau, negaliu, sakės. Aš negaliu atsižiūrėti šitą dvikasę angeliuką, kuris stovi vidury scenos. Ir, nu, aš neturiu žodžių tikrai ir aš žiūriu į ją ir jinai tikrai yra neiškelmo spirta. Neveltui jos vardas yra Saulė. Jinai tikrai turės ateityje labai šviesią ateitį. Nu, nėra už ką, Zulutė. Tikrai nėra už ką. Ir aš net į tą dainą neįsiklausiau, net to šokio nemačiau. Aš tiesiog žiūrėjau ją į tas blizgančias akutės ir negalėjau atsistebėti, negalėjau atsižavėti šito mažu padariuku, kuris stovi scenoje. Nu, tai buvo nepakartojama. Ačiū, žinai, tau, Saulutė, susitiksime. Taip vėliau. Ačiū, susitiksime. Ačiū. Oi, tie mažieji vaikai, tikrai pasaulio atradimai.